Yeah.
Thank you.
varžovui. Į atlapų Solodovas, čia pirma pavojinga proga. Susistato savo komandos žaidėjus taip, kad būtų dengiami visi kampai, bet tie kampai nėra dengiami. Ir Artūras Jukno muša štai tokį fantastišką įvartį. Kauno Vytis priekyje. 1-0. Berendejevas tarp kelių varžovų išsaugo kamuolį ir bando atlikti aštrų perdavimą. Lepšinas, Aurimas Pukevičius ir Tomas Bučma, o čia Aleksandras Kravecas. Jukno, jo perdavimas Morokovės, Usenčikas ir 2-0. Lukas Endžikas dvigubina Kauno Vyčio komandos pranašumą. Na ir kol kas Kauno Vytis demonstruoja čia neskubina reikalų. Jukno norėtų čia pražangos visas Vyčio atsarginių žaidėjų suolas. Vyksta eksperimentas ir rungtynių arbitrai gali pasitelkti vaizdo peržiūrą. Tuo Šarūnas Tamulynas dabar ir naudojasi. Armandu Pomecku ir Edgaru Bučinsku situaciją peržiūri ir yra skiriamas baudinys. Žagara iš toli įsibėgėja Lukas Endžikas ir atremė jo smūgį Egidijus Žagaras. Susikaupęs. Jeremėjavas, jo bandymas ir vėl visai šalia vartų. Kauno Vytis po pirmųjų 20 minučių yra priekyje, rezultatų 2-0. Čia šansas Samsonikas. Lysta Jeremėjavas, Veimaris. Jo smūgis. Ir dabar. O čia šansas Vikingų kontratakai yra priekyje Samsonikas. Jeremėjavas pats iki galo. Ir Samsonikas švelnina atsilikimą. Jeremėjavas įsirašo rezultatyvų perdavimą ir intriga grįžta. Vikingai lygiai taip. Berendejevas, jo galingas šūvis, Kravecas atremė jį. Osausko smūgis. Vietose Berendejevas su kamuliu. Štai taip, bando smūgiuoti su kamuliu. Šansas Jeremėjavui ir Kravecas perdavimas. Čia Derendejevas, Jeremėjevas ir lygų. Rezultatas yra lygus 2-2, Jurijus Jeremėjevas. Tiesiog sproksta visi Vikingų žaidėjai, keliauja linkėjimai tiesiai į kamerą. Ir štai tokia rungtynė. Šarūnas Tamulynas leidžia žaisti toliau ir tai reiškia, kad rungtynės baigėsi lygiosiomis 2-2.
pat baigėsi užtikrinta Vyčio pergalė. Čia smūgis į vartus, ne. Pramušti savęs būdininimas atrodė įspūdingiausiai. Zagurskas nesiduoja kol kas, dabar smūgis ir praktiškai visa komanda buvo iškritusi. Senčikas, jo smūgis, ohau. Solobovas, jo smūgis iš toli. Geras akcentuotas bandymas, Eimantas Vizgis vėl. Čevetis Janas susikūrė progą, ojojoj, vėl. Oi, čia klaida. Ir kaip dabar gelbsti savo komandą. Marakovicas, jo smūgis. Ir dar kartą komanda gelbsti. Bando pradėti savo komandos ataką. Solodovas, kaip gražiai pasiema kamuolį po savimi. Nusineša į dešinę. Dar už du ekipai. Skurbelis ir įvartis. Taip. Namų darbai suveikė, minutės per traukėlę. Sėkminga. Ir Ernestas Mauja. Solodovas.
Thank you.
Dizainas, reklama, spauda. Thank you.
Yeah.